antras kart jūrai. Nu, vėjai ne per daugiausiai, bet normaliai. Galima važiuoti kur nori. Į Šventąją, į Palangą, kur tik tai nori. Pasaka, va, pirmta koks, kurs išeina. Va, Monciskėse tik 9 kaitai. Skaičiuojam, 1, mano 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10. Viskas. Dar 11. 11. 2 ant ranką, 10 plaukų. Vėjas normalus, lengvas, gražus. Vakarų. Prikranta čiopa nėra, 700 metrų nuo kranta čiops žiaurus. Nu ir arba plaukt reikia iš bangos, tai ten nėra, bet ten verčiančios bangos nėra kažkaip ir nesmagu. Tas, ta prasme, kaipo mažai. Nu čia relaksai nedėmykia, sukarimas. Nu ką, darom trečią zakodą.